Pirmadienio birželio 6 dienos Jurbarko žiniose matysite. Vadžgirio pagrindinėje mokykloje kilęs gaisras didelių nuostolių nepridarė tik dėl to, jog laiku buvo pastebėtas. Įtariama, jog gaisras kilo nuo numestos nuorūkos. Šią savaitę Jurbarko rajono kūno kultūros ir sporto centre vyksta atvirų durų diena. Rubrikoje Kultūros mozaika koncerto skirto Antano Sodeikos meno mokyklos 50 metų jubiliejų paminėti akimirkos. Šeštadienį birželio 3 dieną po pietų apie 14 valandą bendruoju pagalbos telefonu 112 buvo gautas pranešimas apie Vadžgirio pagrindinėje mokykloje kilusį gaisrą. Įvykio vietą išskubėjo ne tik Jurbarko, bet ir Raseinių rajono ugniagesiai. Laimė kilusį gaisrą laiku pastebėjo pats šios mokyklos direktorius Sigitas Vaitiekūnas, todėl nuostoliai nėra dideli. Šeštadienį 13 val. 39 minutės buvo gautas iš bendro pagalbos centro pranešimas, kad Vadžgirio miestelėje Dargužių gatvė 21 dega Vadžgirio pagrindinė mokykla. Na, automatiškai buvo įsiųstas pajėgos pagal padidintą incidentų užkirtimo numerį. Ir kaimynai iš aplinkinio rajono, tai konkrečiai Raseinių PGT buvo pasitelkta į pagalbą Kalnujų. Na ir atvykus į vietą buvo rasta, kad prie mokyklos pristatytas priestatas 3,5 ant 2,5 maždaug. Ten kažkada tai buvo tokia talpa pašildymo ir jinai buvo apšildinta spalės, iš išorės apkalta lentomis. Na ir pasekoje dėl kažkieno tai visiškai neatsakingo poelgio kilo gaisras, tikriausiai, kad ar tai buvo nuorūka įdėta, įmesta greičiausiai, galbūt vaikai išdykaudami, pakol kas dar konkrečiai teikti, kas tai buvo sunku pasakyti, na, bet kad tai neatsakingas poelgis yra, tai faktas. Ir laimė, kad gaisras buvo pastebėtas laiku, pastebėjo pats mokyklos direktorius važiuodamas pro šalį. Ir vien dėl to, kad laimingai, kad jisai pastebėtas, pavyko išvengti didelių nuostolių. Ir gaisro pasiekmės tokios, kad nudegė tos lentos, kurios buvo apkaltos, dalinai išardytos ir šalia sutrūko stiklo paketas mokyklos langų. Pasak Tomo Statkaus, šis pavasaris ugniagesiams pakankamai darbingas, tačiau jie randa laiko ir pasisvečiuoti rajono mokyklose, bei pravesti ten saugaus elgesio prie vandens pratybas. Šis pavasaris šiek tiek yra gaisrų padaugėję, bet tie gaisrai padaugėję yra ne dėl kažkokių tai objektų skaičiaus, bet konkrečiai yra smulkesni išvykimai, tai laužų teritorijų gaisrai. Na ir būtent, kada yra gaisringumas mažesnis, mes vykdome kitas prevencinės priemonės, kadangi artėja vasara, jau atėjo vasara, maudymosi sezonas, kada visi keliaus prie vandens telkinių, na, mes vykdome tas prevencinės priemonės, būtent parodydami, kokie veiksmai turėtų būti prie vandens, kaip žmogus atėjęs palsėti turėtų saugiai jaustis, tai kokios turėtų būti priemonės jų veiksmai, jeigu pastebėtų skęstantį žmogų, aplamai prieš maudynės, kaip turėtų vertis, kad bristi į vandenį nevartodamas jokių ten alkoholinių gėrimų ar panašiai, kad nebristi į vandenį prisivalgius, na vėlgi nebristi visiškai aklai, nežinant, koks tai yra vanduo, ar tai dugnas, neaiškus kažkas tai. Ir ypatingai tėvus raginčiau, kad nepaliktų be priežiūros savo vaikų. Ir vaikai yra ta dalis, kur labiausiai šiai dienai skiriame dėmesį, būtent važiuodami per mokyklas. Taip pernai metais, lygiai taip pat ir šiais metais mes vykstame per rajone esančias mokyklas, prie vandens telkinių, kada vaikai yra ten pakviečiami ir jiem parodoma yra visi veiksmai, kaip taisyklingai reikėtų vertis prie vandens. Visą šią savaitę Jurbarko rajono kūno kultūros ir sporto centras kviečia vaikus ir suaugusius į atvirų durų dienas, kurių metu bus galima ne tik iš arčiau susipažinti su rajone vykstančiais atskirų sporto šakų užsiėmimais, bet ir su juos vedančiais treneriais bei išbandyti savo jėgas vienoje ar kitoje srityje, taip atrandant jums labiausiai tinkančią sporto šaką. Plačiau apie šiandien prasidėjusią atvirų durų savaitę Jurbarko žinios kalbasi su kūno kultūros ir sporto centro direktoriumi Karoliu Bauža.
Lankytis gali iš tikrųjų visi, maži, dideli ir suaugę. Esmė tokia yra, kad norisi parodyti, kokios sporto šakos, galbūt jie nežino, teko su vaikais bendrauti vienais kitais. Tai išvardinu tokias sporto šakas, kurių Jurbarke nėra, galbūt norėtų, kad jos būtų. Tai tikslas yra, kad susipažintų vaikai, suaugę, kokios pas mus yra sporto šakos, jie gali, yra grafikas, kokiu laiku galima eiti treniruotis, gali eiti drąsiai, kad ir į dieną į dvi treniruotis, ar į vieną, ar į kitą, jokių problemų nėra, priims, niekas nekainuos, tai truks savaitę laiko. Tai čia ta tokia idėja kilo, kad kaip ir minėjau, kad parodyti sporto šakas. Kita mintis, kad galbūt vaikai atras kažkurioje sporto šakoje save. Šita tokias atvirų durų diena dar savaitė, tai jinai vyks dar rugsėjo mėnesį. Rugsėjo pirmą savaitę bus galima pirmą ar antrą savaitę padarysim, pirmą savaitę gal nedarysimės. Dar vaikam būna pirmos dienos mokykloje sunku įsivažiuoti, o antrą savaitę darysim su tą mintim, kad vaikai galėtų atsirinkti, galvo vieną dieną pabandys zido, kitą dieną karate pabandys, trečią dieną regbį pabandys, karate, nu ir va, sakys, tėtė ir mama, aš norėtų, man čia labiausiai patiko, tai kad būtų nekitų tų būrelių pastovai keisti, tiesiog pabandys, kas yra geriausia, kas jam patiko ir kad norėtų sportuoti. Treniruotės vyks įvairiose miesto ir rajono vietose. O informacija apie tai, kur ir kada jos prasideda, sporto centro direktorius kviečia ieškoti jų internetinėje svetainėje. Užsiėmimai vyks skirtingose vietose. Visi užsiėmimai vyks ten, kur vyksta jų treniruotės, kuris laiką vyksta, tai krepšinis vyksta gimnazijoje, tai vyksta gimnazijos aikštelėje, arenoje. Karate vyks švietimo centre, ten jų patalpose. Ten, kur vyks treniruotės pastoviai, ten vyks šitie užsiėmimai. Ir teisingai. Rajone tai vyksta lengvosios atletikos, taip pas Antaną Domeiką. Regbis vyksta rajone, tos šakos, kurios dirba su rajono vaikais. Taip po apidzido paukštis Malininkuose, tai visai iš tikrųjų informacija yra pas mus skelbiama mūsų puslapyje sporto centro Jurbarko sportas ir yra Facebook'e. Ir pakabinta mieste, mokyklose informacija iškabinta, taip stengiamės, kad kuo plačiau, kad žmonės sužinotų, galėtų tą progą pasinaudoti, suteiktą galimybę.
pramogauk vasarą. Užsisakęs Baltikum šviesų laidinį internetą, planšetę gausi nemokamai. Vasara dovanas Baltikum. Birželio 9 dieną 18 val. Jurbarko parodų ir koncertų salėje bus pristatyta muzikinė kūrybinė improvizacija Gyvenimo spalvos. Idėjos autorė ir organizatorė Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos direktoriaus pavaduotoja Jolanta Kudelienė. Sunkiai dirbote ir taupėte geresniam gyvenimui ar sočiai senatvei? Būkite budrūs ir neatiduokite savo pinigų sukčiams. Niekada nemokėkite pinigų, jeigu telefonu paskambinęs asmuo prašo atlygio neva už jūsų giminaičio padarytą žalą. Niekada neįsiduokite, kur laikote savo santaupas. Atminkite, kad tik sukčiai prašo parodyti pinigus, kad galėtų užsirašyti banknotų numerius. Niekam nepatikėkite elektroninės bankininkystės prisijungimo kodų, net jeigu jums pranešama, kad yra didelių problemų su banko sąskaitomis. Niekas, nei policija, nei banko darbuotojai neturi teisės reikalauti jūsų atskleisti šių duomenų. Netapkite lengva nusikaltėlių auka, nepasiduokite sukčių provokacijoms. Patekus į sukčių spastus arba įtarus, kad jūs bando apgauti, nedelsiant praneškite telefonu 112. Aplenk lygą. Akcijos ambasadoriai garsų sportininkai Andrėjus Zadneprovskis, Edvinas Krungolcas, Laura Sadauskaitė, Donata Vištartaitė, Vladislovas Osnovskiai ir Jeva Serapinaitė kviečia. Pasitikrink sveikatą nemokamai dėl širdies ir kraujagyslių lygų, gimdos kaklelio, krūties, prostatos bei storosios žarnos vėžio. Nedelsk, kreipkis į šeimos gydytoją. Nemokėk už tyrimus, už juos sumoka ligonių kasos. Aplenk lygą. Dėl neatsargaus rūkymo Lietuvoje kasmet kyla daugiau kaip 800 gaisrų, kuriuose žūva per 100 neatsargių rūkalių. Ugniagesiai įspėja. Neatsargus rūkymas – pagrindinė tragiškų gaisrų priežastis. Negavote čekio? Žinote, kur slepiami mokesčiai ir atlyginimas mokamas vokeliuose? Matėte prekiaujant kontrabandinėmis prekėmis? Paskambinkite pasitikėjimo telefonu 1882. Valstybinė mokesčių inspekcija. Kai nori laimėti, jis nepakeičiamas. Kai ieškai informacijos, jis visada šalia. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum internetas.